Labas, Dariu. Labas, Pavilai. Malonu. Tai ką, pradedam. Tai pirmas klausimas būtų, nuo ko pradėjai savo lenktynininko karjerą, kokia buvo jos eiga ir kiek metų truko tavo lenktynininko karjera, jeigu atsimeni dar. Nu, žinai, pradžią tai labai lengva atsiminti, tai ten buvo, gal ir pabaigą atsiminsiu. Jo, jo. Pradžia tai ten kokie 7 metai, kai buvo. 7 metai, tai labai paprasta, kaip ir visi normalūs vaikai, sportininkai, nes nu, yra dabar dviejų tipų lenktynininko karjeros, ne? Yra žmonės arba jie, reiškia, bet nuo vaikystės, ten nuo 7 ar ten nuo 6, kaip aš pradėjau nuo 7 metų, arba yra tie, kurie gali sau leisti, nu ir tada ir turi biudžetus, finansus ir visą kitą, ir galbūt ten 30 pradeda lenktyniauti. Nu, ok, turbūt dėl to vis tiek jis nu, nebus toks greitas, galbūt tas, kuris pradėjo nuo vaikystės, nu, čia stebuklų nėra, kaip ir bet kurioje kitoje sporto šakoje. Tai va, tai aš pradėjau nuo 7 ir nuo kartingo, labai tradiciškai. O kažkaip brolis lenktyniavo, jis buvo vyresnis ir dabar yra vyresnis, jis išliko vyresnis. Tai jis lenktyniavo, ateidavo Neaplenkė jo, ne? ne, Metais. ne, ne, tai va, tai ateidavau pasižiūrėti varžybas su tėvais, nu, beje, tam pačiam Plytinės kartodrome, kuriame ir dabar vyksta renginiai. Ir mano visa vaikystė buvo Plytinės kartodrome, žinai, kaip ir daugelį kitų sportinių. Čia bent jau aplink Vilnių. Ne tik aplink Vilnių. Va, tai tada kartingai, ten vaikiškos klasės, tada ten greitesnės, minskeliai, ančk, tokie dūminantis, nu, ir taip toliau. Paskui tada jau ten formulė, kebuliniai automobiliai, formulė ir tada dabar bijau sumeluoti, gal kokiais 98, 97, nes apie tuos metus ėjo BMW taurę organizavau. Tai buvo mano kaip organizatoriaus pradžia, todėl kad turėjau slaptą viltį, kadangi tuo metu buvo, nu, nebuvo kažkokių stiprių varžybų Lietuvoje, susirinkdavo, pravažiuodavo, aš nešneku apie konkurenciją. Daug gerų sportininkų buvo, bet šnekant apie renginį kaip po tokį, nu, kad ten žiūrovai, ten transliacija televizijos ar panašiai. Tai nieko nebuvo ir aš labai norėjau prisižiūrėjęs pasaulio, nes tuo metu važiavau ten ir Formulė Renault ir daug kitur. Jo labiau mūsų varžybos buvo kartu su Formulė 1, nes nu, tas pats padokas, žinai, mes buvom su portreisės, tai vis tiek, žinai, tu ten prisižiūri, kaip čia galėtų būti, nu ir sakai, čia mes Lietuvoje padarysim, žinai, tas jaunas entuzijazmas, mes viską galim. Nu, tai va, tai labai norėjau padaryti varžybas, kuriuose pats norėčiau dalyvauti. Ir tada, kai jau įsisukau, tada supratau, kad tą vienu užpakliu tų dviejų kėdžių tai yra neįmanoma apriepti arba, nu ir tada taip ir liko kažkaip, taip po truputį, taip geso ir tada užleidom vietą jaunesniem, greitesniem. Taip paprasta. Tai čia maždaug nuo 77 iki Tų, 98 metų. nu, grubiai, taip maždaug, aš ten dabar reiktų pasikelti diplomus, gal 99, gal 2000, bet, nu, kažkas to. Dar toks klausimas prie tavo karjeros. Kas finansavo visus tos sportinius, visas lenktynės, dalyvavimus? Nes, nu, dabar suprantama, kaip tais laikais buvo. Ai, matai, kaip kartingai, kiek mes belas davotumėm ir kiek, nu, ir čia gal net tą sakinį parinkau, reiškia, buvo labai neteisinga santvarka mūsų laisvės prasme, mūsų verslo prasme, ne, nu, nes tai buvo Tarybų sąjunga. Bet sportinė linija, ta techninė sporto šakos, ne, ir pačio tėvas, ir daug kitų sportininkų, ne, mes galėjom savo leisti sportuoti iš DOSAF. Reiškia, ir, nu gerai, ten taip nereikėjo ten tų brangių padangų, arba tepalus į kartingą, aš vaistinėje stovėdavau eilėje ir su mama eidavau prašyti, kad man parduotų ten 100 ar 200 butelių kuricinos, žinai, nes kastrolio ar šalo, ar ten, ar likimolį nebuvo, ir tada riciną su acetonu skiesdavai ir pildai benziną, ir kartingą labai skaniais blynais kepėjo, bet labai geras tepalas. Bet žinai, vaistininkai paaiškint, kodėl tau reikia tiek daug butelių kuricinos aliejaus, tai nebuvo reikalų, nu tai kad suprast kontekstą. Bet žinai, tuo metu DOSAFas, jis vis tiek, nu, buvo būreliai ir ten būrelė, ten 30-40 vaikų,
jie buvo labai gudrus ir aš manau, kad yra geroji ta dalis, nes jie suleisdavo ten 30 vaikų, pavyzdžiui, kartingų burrelis ten, nu, eina. Mhm. Ir mes kartingą palėtėm pirmą kartą po pusės metų. Ten teorija, tada einam dabar šveičiam stalus, dabar plaunam trasą, dabar, reiškia, ta prasme, o kada bus kartingas? Bus, tai teorija. Nu ir vis tiek, reiškia, iš tų 30 paskui lieka 2-3, kantriausi, Kurie tikrai po nori to. pusmetį. Jo, ir tada jau jiems sako, va, kartingas, reiškia, nu toks įdomi tokia buvo tvarka. Bet praktiškai tų, kur tėvai norėjo, kad vaikas sportuotų, jų nelikdavo. Nu, nes vis tiek tu neiškesi tiek laiko. Ne, tai ėjo vaikai tie, kurie tikrai patys nori sportuoti. Žinai. Kad dabar truputį ir kito mes turim, žinai. Yra, kad tėvai nori, žinai, vaikas nelabai nori, bet žinai, dabar labai viskas per tos pinigus. Ir, tai va, tai ta pradžia buvo tokia kartinginiais laikais, tai praktiškai viskas buvo iš dosafo, aišku, padėdavo tėvas, mama, žinai, ten kokią stebulę išsitekinti, ten, ar ten švaistiklį pasigaminti. Šiaip, žinok, aš kaip prisimenu, ten būnant 11-12 metų vaikščiojimas per gamyklą, aš pats vaikščiau, dariau brėžinį, švaistiklių, alkūninį velinų. Aš žinau, kas yra terminis apdirbimas, cementavimas, grūdinimas plieno, reiškia, kokie plienai reikalingi. Dariau stumoklius, dariau žiedus. Dabar paklausk pas bet kurį kartingistą. Ta prasme, wow. Nu, buvo, bet tuo metu buvo tokie laikai. Įdomus buvo laikai. Tai jie kitokie, nu, nei geri, nei blogi, bet tiesiog kitokie. Bet sportinė linija, vat, tai buvo dosafas. O paskui, na, jau čia mums tapus nepriklausomėm, tada su broliu bandėm, reiškia, laimės ieškoti, nu, kaip lenktyniauti ir Lenkija atsidarė, nes tik pati pradžia buvo, žinai, Lenkija tik išvažiavam, ten jau artimiausia šalis buvo. Paskui ten kokia Vokietija, ten dar kažkas tada, nu, supranti, kad ateini į kitus biudžetus, kad konkuruoti su ne savo to smėlio dėžutė, reiškia. Ir taip, begalinis vaikščiojimas per rėmėjus, reklamos davėjus, nu čia, žinai, čia žodžių žaismas ir reklama, ir rėmėjas, bet tie biudžetai vis tiek tokie, nu, važiuojant užsienį reikalingi dideli, pats puikiai žinai tą. Ir aišku, buvo periodo, kai ir skolas buvom įklimpę, ir kai, nes dėl sporto reikia, nu, bet čia daug sportininkų per tai praeina, nes atrodo, va čia jau tuoj, o tu sezoną suplanavęs, nu, žodžiu, čia turbūt kiekvienas sportininkas tą patį čia gali papasakoti. Nu, tai man. Tai Supratau. Ok, tada važiuojam toliau. Minėjai, nu, važiavot į užsienį su broliu, vienas kažkur važiavai, žodžiu, Prancūzijoje, susipažinau su tokiu Xavier Pompidou. Oi, mano fainas draugas, komandos draugas. Ir kai aš jam pasakiau, kad aš iš Lietuvos, tai sako, aš sako, pažįstu Darių Jonušį, mes su juo lenktyniavom 90 kažkelintais metais. Bet aš jį sutikau 22 metų pradžioje. Jisai labai fainas ir greitas lenktynininkas, aišku, jis baigė irgi savo sportinę karjerą, irgi dėl tų pačių pinigų. Bet mes su juo turėjom labai daug gero laiko ir bendravom ne tik kaip sportininkai, žinai, trasui, aš pasibuvęs ten ir svečiuosi į Paryžių ir nu, labai šiltas žmogus iš principo, ir mes dar turėjom vieną komandos draugą kartu su Xavier, buvo dar Alano Delono sūnus, Antony Delon, irgi važiavo, nu, to garsaus aktoriaus sūnus, tai va, paskui ten jau baigė tą pasirodymą, bet su Xavier, kaip Pompidou, buvom susitikę užpernai turbūt Anglijai, nes ar užpernai aš su sūnum buvau ir varžybose, o jis treniravo ten kažkokius vaikus, reiškia irgi, nu, prancūziukus. Labas, nu, tai smagu, žinai, tas per pasaulį vis tiek tų pažinčių ratas, nu, jis išlieka, žinai. Smagu. Jo, ir smagus tas toks autosportas, žinai, jūs lenktyniavo 94 metais, o aš susitinku kaiminystėje Manikūrė prie trasos ir jisai ten 22 ir įsikūrė, ten workshopą savo iš Paryžiaus atsikėlė ir ten turi daug visokių skirtingų mašinų, nuomoja, treniruoja. Jo, žinau, aš bendrausiu. Procesus vykdo. Ir tada su jumis 94 metais, beje, čempionų
Renault Prancūzijos taurės tapo Stefanas Sarazinas. Sarazinas, žinau, puikiai. Žinau, Tai, nu, žinau. aš tiesiog jį paminiu, Taip, nes turbūt daug kas jį girdėjęs iš Lemano ir taip, taip, Dakaro ir, nu, jis taip, daug kur taip, taip. važiavęs. Tai, vat, Jo, tai mes buvom, tas visas parkas buvo tokia įdomu, žinai, nes. įdomus žmonės. Taip, taip, taip. Tik su kitom galimybėm. O Nu, tai tiek, viskas labai paprasta, žinai. Ir čia iš kartos į kartą, va dabar sūnus irgi lenktyniavo, kartingose važiavo ir VSK ten, ir pasaulio, ir Europos čempionatą, žinai, ir tokie kaip ten Lando Norris, ar Piastri, mm, dabartiniai Formulės 1 lenktynininkai, tai yra Justo draugeliai parke, žinai. Kurie, nu, bet tiesiog, reiškia, nu, jiem jau nu, truputį yra taip. kiti biudžetai, truputį kitos galimybės ir nebūtinai buvo greičiausiai, žinai. Arba Sargent, Logan Sargent, ar kiti, nu, ta prasme, ten visas tas parkas, jie vis tiek eina per kartingus, visi per kartingus. Taip, taip, bet ta prasme, čia Taip. neužtenka būti tik greitam, neužtenka turėti Mm. tik pinigų ir neužtenka turėti tik pažinčių. Turi sukristi Ne. viskas į krūvą, arba Viskas. nu, bent Taip. jau 2,5 šitų Nu, bet punktų. matai, kaip tu gali būti labai greitas ir pažinčių, bet be pinigų vis tiek viskas to. Taip, Nu, taip, nu, bet dėja, pažintis dėja. dalinai tau prideda Nu, kažkokių tai žiūrint, kurioje finansų. rinkoje. Nu, Jo, bet aš nes turiu mane omeny, labai aš turiu omeny pažintis autosporto, nu, būrelėje, Taip. Nu, ratelėje. Ta taip, prasme, taip, kad tu nuo taip, mažų taip, dienų kažkur esi taip, užsirekomendavęs, važiuoji, tave mato, žino, tai vat, taip. nežinau, gal matei šiandien Dorian Pan, nu, Dorian Pin, pasirašė su Marsu sutartį, kad važiuos F1 Academy. Nu, tai Mm, mergaičiukė mm, atėjus iš kartingų, taip, aš jos tiesiogiai taip, nepažįstu, taip. bet pažįstu žmonės, kurių vaikai su ją nu, treniruodavosi Mm, kartinguose Prancūzijoje, žinai, ir jinai per porą mm. metų, nu, iššoko iki Taip, tokio taip, lygio, kad wow, taip, žinai, taip, LMP2 taip, važiuoja taip, su bernais taip, ten dar taip, greičiau. Tai, taip, taip. Smagu tai iš va, tikrųjų. tai smagu. Tada toliau. Esi buvęs Nürburgringo 24 valandų lenktynėse kartu su legendinė komanda. Berots tada buvo Stasys Brunza, Eugenijus Tumolevičius, Ne, žinok, Vytautas aš buvau kaip, Vaitkūnas ir Aurelijus Simaška. Tai tu ten esi buvęs, bet tu nelenktyniavai. aš žiūrėjau, jo, kaip Tai va, žiūrovas buvau. tai va Jo. klausimas, ką tu ten veikiai, nes aš nu, esu matęs nuotraukų, kad tu esi tenai, bet nu, žinau, kad tu nelenktyniavai. Tai va, Mm. klausimas, ką tu ten veikiai. Aš kelis kart buvau Nürburgringe, Ir kurie metai buvo, sorry. oi, neatsiminsiu, žinok, bet tikrai neatsiminsiu Tarp metų, kelinti. nepasakysiu metų. Bet mano priežastis, aš porą kartų esu buvęs Nürburgringe, vieną kartą mažesniai kompanijai, kitą kartą savo darbuotojus visus vežiau į Nürburgringą, reiškia, tam, kad pasižiūrėti, nes kad jau organizavau Palangą, tai tikrai, nes tai buvo, nu, būtent targetas pasižiūrėti, kaip vyksta vat, ilgų lenktynių, ilgų distancijų lenktynės, kaip atrodo, kokia įranga reikalinga, ten, nežinau, ką žiūrovai veikia ir taip toliau. Ir Nürburgringas, kadangi yra toks kultinis renginys, kuris yra mums artimesnis Palangai, nes nu, mes Lemo neturėsim niekada, žinai. Tiesiog. Tai aš galiu nuvažiuoti Lemo ir pasižiūrėti 4 valandų lenktynės, bet mes nieko nepritaikysim, nes ne tas kalibras. Nu, ir ten yra, žinai, ta profesionalumo ir automobilių, ir komandų, ir biudžeto, ir viso kito, nu, ten nelabai ką galim pritaikyti, Nu, žinai, ten kitas lygis, taip. Jo, o Nürburgringas yra toks, kuris yra, vat, nu, sakykime, tengi daug laisvės, daug ten ir tų, ir greitų, ir lėtų automobilių, ir, nu, tai, aišku, ten per metus keičiasi, bet mano, nu, kodėl aš ten buvau, tai būtent dėl to. Bet Nu, tiesiog aš pasižiūrėti. tiesiog šitą klausimą, kodėl uždaviau, nes, sakau, gal tu buvai prieš 2000-uosius ir, nu, kaip ir Ne, ne, įsigilinęs ir pažiūrėjęs, nusprendėjai, kad ne, reikia ne, daryti. ne, Tai ne, buvo ne. jau Jau kaip buvo, jau pradžia buvo, tik tai tiek, kad, nu, tada važiavau žiūrėti, kaip čia ką geriau padaryti. Ok, tada sekantis klausimas, kaip tu sugalvojai būtent organizuoti 1000 km lenktynės ir kodėl būtent Palangoj ar, nu, prie Palangos ant greitkelio? Kur ta mintis kilo? Nu, čia tokia, gal nėra tokio vieno čekšt spraktelimo, reiškia, kad vat, būtent taip ir ne, nu,
kad galvojau ir sugalvojau. Na, čia tiesiog galbūt labai ilga seka ir prieš tai buvusių darbų ir minčių, nes prieš tai aš organizavau BMW taurę, kurią buvau įkėlęs į gatves. Nu, nes ir va čia buvo pradžia koncepto, kad ne tik Kačerginėje gali vykti lenktynės, kur sakykime, gan ir sudėtinga surinkti žiūrovą ir taip toliau, o kad renginys gali būti mieste. Tai su BMW taurė mes buvome ir Alytui, ir Klaipėdai, ir Marijampolį, ir Vilniui, ir Kaune. Mes važiavom per miestus, ne, tas toks autosporto cirkas, kuris labai pasiteisino, nes tai žmonėms patogu, jie mato, aišku, tos trasos sudėtingai įrengti ir taip toliau. Bet ir BMW taurė, jeigu prisiminus, jinai buvo labai geras projektas, labai sėkmingas dėl vienos iš priežasčių, kad dalyvavo ir sportininkas, ir verslininkas. Nes mes po šiai dienai turime tą situaciją ir jinai nepasikeitė. Žinai, yra sportininkas, nu, pavadinkim tas, va, toks, kuris pradėjo nuo kartingo, ne, jis eina, mina, tam tus lenkščius, ieško biudžeto, reiškia, jis nori važiuoti Formulė 1, bet jo biudžetas tempia Lietuvos čempionato, nu, sorry, televi. O tada, reiškia, BMW taurį mes prijungiam verslininkus, kurie, nu, ne tai, kad tiesiog atsisėdo ir važiuoja, aišku, treniravosi ir visa kita, nu, bet reiškia, atskira kategorija. Ir tada gavos toks labai, nu, tas pavyzdys poros metų BMW taurės gavos, visai gerai, žiūrėk, sportininkai, kurie neturi pinigų važiuoti, jie gali prisikalbinti verslą, ne tik, kad būtų rėmėjų, žinai, o kuris pats dalyvauja veiksme. Ok. Kita dalis, jeigu užtenkėt apie žiedinės lenktynės, nes aš juose augęs, ne, žiedinės lenktynės yra vienišių sportas, ne, nu, vat kaip ir tu važiuoji, ir tavo mašina, ir jin tau kainuoja, ir tu vienas turi suvalgyti, reiškia, visus kaštus, ir instrumentus, ir atsarginės dalis, ir mechanikus, ir bla, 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 bla. Tai ilgų nuotolių lenktynės, vat yra gerai tom, kad tą biudžetą tu gali dalinti, ne? Dalinti ant 3, dalinti ant 4, aha, gal vienas yra greitas, kitas biškai daugiau pinigų turi, nu ir tada kažkoks balansas. Tai vat, iš principo, paskatintas BMW taurės verslo dalyvavimo, aktyvaus verslo dalyvavimo, ne, tame sporte galvoju, kad, nu, būtinai mums reikia eiti į ilgų nuotolių lenktynės, nu, nes tai yra ne vienišio sportas, reiškia, automobilį dalinas. Ir prieš tai turbūt 1-2 metais pas mus buvo iki 5 narių komandai galėjo būti. Dabar maks 4 turbūt. Nu, tada nesvarbu, susineškite, eikit, žinai, važiuokit. Po kiek ten papusvalandį gal pavažiuokit, žinai. Netgi pas pirmais ten gal 5 metus ar 10 metų apskritai pas mus buvo dalyviai, kur tik pavardės rašytis ant automobilio ir jis net nesėdėjo tam automobilį, net nevažiavo, žinai. Nu, bet, va, fainai, žinai, su hebra, taip toliau, taip toliau. Bet tai yra gerai, vis tiek, kad nečia pinigų, žinai, į sportą. Tai va, tai kaip ir buvo noras daryti tą ilgų nuotolių lenktynės, tada neatsimenu, kodėl, gal diskusija, nes, nu, aš irgi skirtingas gyvenimo etapai, skirtingus turėjau partnerius ar žmonės, kurie dirbo prie tų projektų, ne. Tuo metu Grinbergas Darius dirbo kartu, ne, ir nu, mes tikrai daug darėm kartu. Ir, žinai, čia bediskutuojant, gal ir su kitais, nežinau, kad nu, 24 valandų lenktynės yra nerealu. Ir po šią dieną, aš manau, jos yra nerealu Lietuvoje kol kas dėl saugumo, nes ir dėl komandų kaštų, nes labai gerai skamba, žinai, jis sako, o, 24 valandas čia lieksim, bet jeigu gerai vyrai pasiskaičiuotų, suprastų, kad tai nėra tas pats, kas čia ilgiau važiuoti. Padaugink dar. Jo. Tai tada, tai gerai, tada 12 valandų gal nelabai, tada 1000 kilometrų, čia kažkaip prilipo, ten apie 8 valandas. Ir noras buvo eiti į miestus, bet kadangi tai yra, BMW taurė ar bet kokios kitos žiedinės lenktynės, tu gali, yra pertraukos, yra treniruotė, pertrauka, kvalas, pertrauka, race one, pavyzdžiui, pertrauka. Čia tu neturi pertraukos, startas ir finišas, ne, ten 8 valandos, 7 valandos, 9 valandos priklausomai. Ir tada miestai pradėjo atkritinėti, nes supratau, be važinėdamas, nes čia buvo minčių ir Vilniui daryti tą renginį, ir Kaune, ir ten bet kur, nes čia ir sostinė, jau kokiam Konstitucijos prospekte, ir kur, ir ačiū Dievui, kad nepradėjom, nes nėra tokių gatvių, kur tu galėtum sau leisti uždaryti 8-9 valandom išvažiavimus visus.
Nes, nu, galų galia žmogus, o kaip apsaugoti, jeigu žmogus apskritai iš savo namo išeina ir eina į parduotuvę, žinai. Nu, galbūt atskirais atvejais pasaulyje tai yra priimtina, kol kas pas mus čia, kai turim tokią situaciją, kaip pavyzdžiui, kad plytinės kartodromo ir PM 8 metai ir pasistatė ten prieš 5 metus ar prieš 10 metų namus žmonės ir skundžiasi triukšmu, žinai, tai, nu, vat, tai lygiai taip pat tokiam sąlygom, ar mes sugebėtum uždaryti, kad sakytų, kad žmonės pilietiški būtų, kaip Monzai, žinai, visi sako, o, okay, nu, ten buvo skandalas, bet visi susitaikė ir vis tiek renginys atneša naudą ir miestų, ir gyventojams, ir žmonėms, ir visą kitą. Nu, va, ir tada pradėjom važinėti per magistralės. Pirminė kryptis buvo visą laiką kažkaip Ukmergė Panevėžys, nes mažiau apkrauta magistralė, Mhm. bet ten per vedukus, nu, kažkaip nelipo, žinai, ten vis tiek reikia veduko, reikia posūkio, nu, vis tiek tau ratas kažkaip turi užsidaryti. O paskui kažkaip bevažinėjant, va, nepasakysiu, kaip, kad, visai neblogai gaunasi šitoj Palangoje, žinai, nu, va, konfiguracijos prasme, nu, nes konfiguracija pradžioj diktuoja. Nu, tai va, taip kažkaip ir prilipo. Ir tuo metu kaip tik Tai, čia buvo galas to greitkelio, pabaiga skaityk, nes jo, taip, užsibaigdavo jo, jis užsibaigdavo, ir ten tas rautas aišku, nedidelis ir apvažiavimas yra. taip. Nu, tai va, tai kažkaip viskas lipo ir prilipo. Ir Bet šiemet čia bus. turbūt nėra kažkokio tai vieno išskirtinio faktoriaus, kad kodėl va, ta vieta, turbūt aplinkybių sutapimas. Jo, bet tu dabar kai pasakoji, tai tada supranti, žinai, kiek yra niuansų iš šono žiūrint, kad tu, nu, atrodo, kas čia yra organizuoti lenktynės, ne, nu, tipo, ai, tu susiradai trasą, bet vat, kai tu, pavyzdžiui, tu pasakai 8 valandos, nu, logiška, yra ten GP depo, Taip, Makao, Monako, bet kaip tu sakai, vyksta, nu, okei, taip, 2 valandas ir taip, viskas vėl atidaryta, taip, plius, kad žmonės gali taip, vaikščioti, ten, nu, viskas taip, taip, numatyta irgi daug metų, tai. taip, taip. Tai nėra taip lengva surasti Ne, vietą ir suorganizuoti. ne. Jo, tai va dėl to taip ir prilipo ta Palanga. Tai šiemet bus 24 kartą, jeigu neklystu. Ar 5? 25. A, tai Jubiliejus, jubiliejus. kaip slysta laikas Smagu. belektai. Smagu. Aš buvau 2000-aisiais pirmose lenktynėse. Mhm. Nelabai atsimenu, bet buvau. Atsimenu, kad Jo, tai padaras bus. buvo dar tada, nu, užvažiuojant ant viaduko toj daly. Ten palapinė. Jo, buvo vienais metais. Jo. Mhm. Pati Čia gal pradžia. porą metų buvo. Jo. Gal net pora buvo, bet atsimenu, Taip, kad taip, buvo. trynėmės nuo šlaito ridendavomės dar ten su draugeliu. A, Smagu. tada vėl 1000 kilometrų klausimas, kodėl jisai toks populiarus ir kur paslaptis, jog visoms įmonėms malonu ir netgi daug kas nori ten papulti ir dalyvauti. Vat kažkokie, nežinau, faktai, argumentai, kurie nusprendžia, nes nu, kitiems sakai, bent Prancūzijoje, Italijoje, lenktynės, ten taurė, niekam neįdomu. 1000 kilometrų visi jau suklūsta, kai pasakai 1000 kilometrų. Nu, aš tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad tokia yra aura ir aš ją jaučiu. Jaučiu ir iš žmonių, ir iš įmonių, ir iš visko, aišku, ten, žinai, mes neturim to biudžeto tiek, kiek norėtumėm. Nes ir, va, pavyzdžiui, dabar organizacija 2 metai išėlės, 3 metai, kas organizuoja 1000 kilometrų lenktynės, dirba vienas žmogus, tai esu aš. O visą kitą renku žmonės, kurie yra freelanceriai arba kurie dirba kitus darbus ir pasiema atostogas prieš lenktynės ir visą kitą. Ir tai darau ne dėl to, kad nesugebu surasti žmonių, dėl to, kad aš neturiu už ką jiems sumokėti. Tai nėra, nu, žinai, čia tokia dviprasmybė yra. Aš, vat, kai pakalbė į išorę, tai vis daugam atrodo, kad čia, tai, žinai, dar čia patarė 1000 kilometrų, tai ten pinigų šieną, žinai, čia milijonai, čia 100 000 ten, 100 ten, čia nieko nereiškia, bet iš tikrųjų tai mes vos galą su galvu sudarėme, tai nėra projektas, kuris, nu, iš kurio čia gali taip lengvai gyventi. Čia daugiau yra galbūt ir to ego, ir aš jau, žinau, 10 metų baigiau organizuoti 1000 kilometrų lenktynės ir vis bebaiginėjau ir jau vis kiekvienais metais, viskas parko nebenoriu. Nu, paskui nurimsti ir tada galvoju, nubraižtant. Tai aišku, labai lengva nusisukti ir numesti, ne? Bet Bet kai yra nu, įdirbis. jo,
Tai va, tai labai džiaugiuosi tom, bet turbūt tos priežastys turbūt yra kelios. Manau, kad sukrito daug aplinkybių teigiamų, gal per kažkurį laiką. Tai yra vienas dalykas, kad vis tiek yra pajūris, vasara, Palanga, tu net ne fanas, kuris, nu, sakykime, tu nieko nesupranti automobiliuose, ne, bet tu gali pabūti trasoje. Ir mesgi turim labai daug tokių žiūrovų, kuris ateina, pabūna, tada su draugais sustinka Palangoje, Kretingoje, Klaipėdoje, vėl pabūna, nu, reiškia, tas, nu, ir ilgas procesas, jo labiau kelias dienas. Tada turbūt irgi svarbu, kad sukandęs dantis, nes tai kainuoja beprotiškus pinigus. 24 metai yra tiesioginė transliacija. Ir ne šiaip tiesioginė transliacija, o su dronais, su onboardo kamerom, su pitleinės, reiškia, antroso kamera važinėjančia, kaip Formulė 1 ir visa kita. Ir yra, mesgi darome trečiadienį, ir ketvirtadienį, ir penktadienį, ir šeštadienį internetinės transliacijas, o šeštadienį dar, nu, dabar jau paskutiniai 3 ar 4 metai jau mes turim visos dienos transliaciją. Šeštadienį kaip ryte įsijungiam, taip vakare pabaigiam. Vis tiek yra daug televizijos eterio, kuris aišku užkabina ir ne tik autosporto fanus. Tai va čia turbūt antra vieta. O trečia, kodėl, žinai, komandos užbūrė ir savo rėmėjus, ir savo draugus, komandos lenktynininkai užbūrė, ne? Arba žmonės, kurie ten dirba, teisėjai, nes kažkas ten tokio yra, žinau. Aš nežinau, aš nesugebu paaiškinti, bet tas renginys, kodėl aš tiek metų jį darau, nes, nu, aš patikėk, tikrai jau daug metų, kai aš jo nebedarysiu, bet jis darau. Ir pas mane yra, aš to paaiškinsiu, ką aš turiu minį, kažkas tokio yra. Pas mus yra du tipai žmonių segmentų, reiškia, kurie ateina padėti, nežinau, ar tai bus teisėjas, ar tai bus chronometristai, ar tai bus IT specialistai, kurie tampo kabelius, optikas, nu tengi daug reikalų, mes radė, nu patikėk, čia nėra tik tai traselę padaryti. Žinau, lenktynės organizavęs kitoj šalyje, tai žinau visus tos nu, tai va, tai televizijos. Ir pas mus, kada ateina žmogus, reiškia, jeigu jis pirmą kartą man padeda 1000 km lenktynių metu, ar padeda, ar aš jį samdau, ar ten, nu, whatever, ten skirtingai. Nu, tai tada po lenktynių yra du keliai. Arba jis pabėga, o kartais yra ir po pirmos dienos, dar po pasirengimo, jis įsėda į autobusą ar į mašiną ir išvažiuoja. Ir aš visada tikrinu, kad jeigu kam per sunku, tai iki lenktynių važiuokit namo, nu, habra, nepyksim, bet geriau tada. Tai buvo atveju, kad, nu, ir išvažiuoja dar iki lenktynių, žinai, pasirinkimo metu. Arba, jeigu jis tai arba po lenktynių jis išvažiuoja ir jau niekada nebegrįžta, nes jam per sunku, per sudėtinga ir taip toliau. Arba, ir tie žmonės pas mane dirba po 10 plus metų, po 15 metų, taip pat ir žmonės, nu, padeda, ne, kurie po lenktynių sako, aš negalvojau, kad tai bus sunku. Aš negalvojau. Čia mano sunkiausias gyvenime projektas, bet tai kai krūtai, aš padariau, mes padarėm ir tada jis varo tolin. Ir čia netgi, pažinau, ten prieš 3 metus, 2 metus, pirmą kartą aš atsivežiau iš Olandus, nu gerai, Olandai ten nesvarbu, timing, chronometristus. Atvažiavo ten Robas toks, ten, žinai, Aleksas, žinai, važinėja per visus kreventikus, ten per visus, nu, ten, žinai, Malazijoje, Azijoje, ten instaliuoja trasas, žinai, nu, Hebra, kur čia aš jam nusinčiau planus, o aš su juo, nu, gal ir dabar nebūtų, aš nebūčiau prikalbinęs, bet mano buvo labai geras ryšys su Haraldu. Buvus, jis dabar pardavė savo dalį, reiškia, jis buvo savininkas čia prieš 2 metus. Čia vat vėl ta, kur mes pradėjom nuo Pompidou Xavier, ne? Nu, kaip vis tiek per tą sportą lieka, žinai, tų ryšių. Taip. Nu, ir sakau, man reikia, sakau, davai, padaryk man timingą, sakau, nu, man reikia, žinai, normalaus timingą. Nu, gerai, davė savo darbuotojų, žinai, viską, nu, ir jie, kur, Palanga, ką? Atsiųs trasos planą. Atvažiavo prieš lenktynės, ką, čia koks lūpas, tai kaip, čia kokie generatoriai, tai ką, jis elektros neturi, tai ką ta, eik tu nesam.
Nu, žodžiu, visas varžybas, aišku, atidirbo, sukandę dantis, žinai, kad čia, o kur Piteksitų lūpas, o kur tas, jie kvašionuoja, nu, tipo, mes jau visiškai bananų respublika, žinai, nu, nes mes pinigų tik. Po varžybų atbėga pas mane Roba, we need to talk, we need to talk, we need to talk, kas yra, sakau, it was so excited, next year I will prepare this, wow, nu, tai, supranti, o aš ką noriu pasakyti, kažkas tokio yra, žinai, kad arba tu arba tu prilimpi, nu, ir, nes yra tikrai labai sudėtinga, nu, jis labai sunkus renginys, nesgi pastatom miestą, žinai, ant pievų, kurį nugriaunam po varžybų, žinai, statom mėnesį, paskui nugriaunam per parą, nes mums reikia kelius atidaryti, 5 ryto. 5 ryto po varžybų, mes kaip visi eina šampę šaudyti, tai mes pavdonojimo grupuojamės ir bėgam, renkam tvorą, žinai, ten ir bandom sutvarkyti kelią, kad 5 ryto važiuotų eismą. Nors taip norės pamėgoti. Nu, bet tai yra sunku ir va tas galbūt, nu sakau, kažkaip va, tie žmonės va, atsifiltruoja ir tie, kurie jau praeina tą, žinai, kažkokį ego, kažkokį aš galiu, man sunku, bet aš galiu, va, jie tada ir eina ir tolyn. Tai šiek tiek, nu, nukrypau nuo temos, bet vis tiek tai yra apie tai, lygiai tas pats yra apie sportininkus, kurie, žinai, yra, kurie pabandė, nebedalyvauja, ten nesukrito, bet yra, kurie pas mus nuolatiniai dalyviai, kurie, žinai, šturmuoja viską, bet aišku, natūralu, jie tada savo tą aurą, tą energetiką, tą sudėtingumą renginį pertikė ir savo rėmėjams, žinai, ir viską, nu ir mato, aptarimai, paskui televizijos kameros, slow motionai, tu avarijos, klaidos, nu tu viską matai, žinai, tu tada viskas yra artima, žinai. Tai galbūt dėl to yra tas, nu, renginys, nu, va, kaip sakai, kodėl jis traukiamas, mėgiamas, populiarus, žinai. Nu, tai va, Nu, tai turbūt nu, atsiprašau. Aha. didžiulis yra pliusas, nu, televizija, tiesioginė transliacija, kas Mhm. traukia įmonės ir, aišku, kaip tu Taip, sakai, Lietuva, taip, kurortas, vasara, smagu pabūt, vis tiek, nu, beveik visi gali rasti kažkokią sąsają su taip, kokia nors taip, komanda ar su taip, kažkokia įmonė, kuri remia tą komandą ir, nu, taip. Plius šau. nepamirškim, kad tai jo, vat, kaip tu pats sakai, va, ten Ispanija, Italija, Prancūzija, varžybos, bet matai, čia yra lokal, nu, Taip, taip, tu sėdai emociškai. 3 valandas Reklamin, Vilniaus jo, ir reklaminė žiūrėjai, ar prasme, ten aišku, ta Kauno. auditorija per pasaulį turi didesnį, žinai, bet o čia yra viskas, nu, dušiai artima, žinai, čia mūsų renginys, tai gal dėl to. Taip, ir savaitę visi apie tai šneka, arba Taip, net 2. taip, taip. Supratau, tada papasako, kaip kilo mintis organizuoti BMW taurę. Tai jau pradžioj biški pasakoja apie ją, čia buvo 97-99 metai, kaip Ja, suprantu, 3 sezonai. Ir du bus, jau nu, minėjau, du su pusė. Mhm. pasisekęs, nusisekęs projektas, dalyvaudavo verslininkai, lenktynininkai, ir visada būdavo daug žiūrovų. Nu, gal ne visada ir ne Taip, visur, bet tarp po šiai ja, dienai bet buvo. Taip, turiu bičiulių, kurie atsimena Kaukaro žiedą ir kaip taip, stebėdavo nuo taip, taip, metalinių taip, gražų taip, stogų lenktynės. taip, taip. Tai jau čia buvo prieš, mm, Visi. toj bus 10 plus. beveik 20. Taip, 30. taip, daug. Ai, ne, 20, Ne, 20. tai aš po BMW taurės pradėjau lenktynės 1000, tai 1000 bus 25, nu tai va, tai skaityk prieš 25, prieš 27 metus kažkur. Mm. Tai papasakok dar biškį apie šitą projektą. Daugiau negu pradžioj pasakai. Nu, ką aš žinau, nieko. Prasme, Vis tiek kaip aš, kilo mintis, kad, nu, iš vis, ai, nu, tu aš sakei, norėjau, kad nu taip, aš sujungti norėjau, ir kad verslininkus. sujungti pinigus, ir tai, kas gali sportuoti. Aišku, vėlgi, tada buvo geros aplinkybės. Reiškia, Kęstas Martinkėnas, nu, tikrai labai iniciatyvus žmogus. Tuo metu dar turėjo BMW, nu, dabar čia visai neseniai, ne, BMW pastraukė iš grupės, bet tai, žinai, tada patikėjo ir manim, žinai, kad davai, perkam tos automobilius, parduosim. Mes juos darėm, mes juos ardėm. Ignas, ten Bitukas, mano mechanikai nuo formulių laikų, jiegi visas mašinas ardė, lupo salonus, dėjo lankus ten ir taip toliau, žinai, ir taip toliau. Nu, kažkaip daug žmonių palaikė ir verslo palaikė.
O sportas, reiškia, nu, liko dėkingas iš tikrųjų, nes per BMW taurę aš lenktynininkų, visų lenktynininkų piršlys esu ne gyvenimo prasme, bet Mhm. autosporto prasme, nes tai buvo labai didelis užsikabinimas jiems susikliuoti su partneriais, nesvarbu, kad paskui BMW taurė kaip ir nustojo savo gyvenimą. Bet rėmėjai, tie verslininkai, kurie ten vienaip ar kitaip, reiškia, palaikė tus sportininkus, finansavo tą, jie rėmė ir toliau kitus projektus, žinai. Ir po šiai dienai, kai kurie ateina ir iki 1000 kamertinių. Tai Tai va, tai 900 bet, baigėsi tas projektas ir visi nuėjo 2000-aisiais į 1000 kilometrų. nu, Tai bent jau didžioji dalis, bent jau didžioji paruošęs dalis. net ne dirbą, o augalus dirbai, kurie Jo, jo. į Nu, taip 1000 gavos, jo, kilometrų. taip gavos natūraliai. O Bet kodėl jo, bet... sustojo tas projektas? Nes tu sumastėjai 1000 kilometrų projektą. Ne, tas sustojo iš tikrųjų taip ir labai kvailus dalykus. Atsukus dabar laiką atgal, aš galbūt būčiau kitaip daręs, bet žinai, niekada neturi gailėtis, kaip buvo. Buvo. Reiškia, tai antrais metais, tuo metu, dabar jau ir amžinatilsį, buvęs federacijos prezidentas, ten Alesius. Nu, matai, mes turim, Lietuvoje mes turim to tokia, biškai gal pavydo gyslelę, ne? Jeigu kam sekas. Vakaruose, žinai, Povilai, kad Nu, aš manau, jeigu, visur jeigu, gyslelių būna. jo, bet jeigu vakaruose sakai, jo, man sekasi vidutiniškai, tai stambiškai bijo dirbti, žinai, nu, nes tau turi gerai, nu, o kaip kitaip. O čia pas mus tas vis tiek tabiškai posovietikum yra, o tai atsiprašau, dabar atsukim filmą, tai čia yra 30 metų atgal, žinai, 28. Tai jeigu nedaug dėvė, čia kažkaip tau gal kažkas sekasi, nu, tai mes tada arba turim sugadinti, arba turim tave kažkaip nučiardinti. Ir tuo metu, iškia, federacija iškėlė tokias sąlygas, kad sako, nu žinai, tau labai gerai sekasi, tai BMW taurė, kadangi vadinasi BMW taurė, tai tu turi sumokėti. Aš dabar neatsimenu, gal kokie 30 000 litų metuose prašė Latvijas. Ką apie tokius skaičius mes kalbam? Kosmos. Nu, tu įsivaizduoji, kokie tada buvo tie pinigai, tu ten už tiek pinigų namą galėjai nusipirkti, žinai. Ir, nu ką, ir tada aš irgi sakau, ne, taip nebus, už ką, kodėl, tada reiškia, prasidėjo aš teisininkai, Latvijos teisininkai, tada Latvijos buvo, mes turėjom net uždraustas varžybas, Lytuje teisėjai su kaukėm stovėjo, viskas tai yra tik dėl pinigų, tik dėl pinigų. Ir turbūt paskui visi išvargom. Ir sportininkai, nes vis tiek tu supranti, kaip aš visada sakiau ir sakysiu. Ir, žinai, ir dabar, vat, kartais man tenka sudalyvauti ir federacijos ten kažkokiuose klausimuose, ir sportininkų, kur ten, aš neteisus, mes čia kausim, mes čia toj Facebook'e užgraus. Čia buvo pas mus ir dakaristų tie skandalai vieši ten su Vaidu Žala, ten ir su, nu, čia visko buvo. Aš visada sakiau ir sakysiu, Habra, jūs turit vieną dalyką suprasti, kiekvienas skandalas greuna iš esmės sporto šaką. Iš esmės. Čia ne tavo klausimas, kuris teisus, ne? Čia yra klausimas, kad mes viską greunam, nes aš turiu tai patirties. Nes vat per mano tą konfliktą, kada mes konfliktavom su Lasu, mes visi išvargom. Verslas vietoj to, kad smagintųsi, žinai, jeigu deda pinigus, ne, važiuoja savo gauti fainą savaitgalį. Čia kažkur turi slėptis, atvažiuoja kažkas iš Lasu, sako, mes tau licenciją atimsim, mes ten baudą paskirsim. Nu, žinai, ir tas negatyvus fonas, jis visada, nu, turi daug didesnį poveikį negu kad tik teisybės ieškojimas. Ir turbūt viena iš kertinių priežasčių, kad tada ir ten jau visi pavargo dalyviai, aš pavargau, žinai, galvoju, kiek čia galima kovoti. Žodžiu, mes visi išvargom ir sustabdėm tą projektą ir viskas labai paprastai, natūraliai. Ir tada gimė iškart sekančiais metais Jo, 1000 kilometrų. jo. Mhm. Na, aišku, aš ten dariau dar Lietuvos čempionatą žiedinių lenktynių, gal keletą metų. Nu, ir formulės, ir kebulai, važiavo ir Kaukaro žiedė Vilniuje, ir Kačerginiai.
Nu, Tai bet va, čia jau jie tai tokie nebuvo, jie buvo daugiau sportiniai renginiai, o taip, taip, nesusijęti su komercija, nes, nu, taip. tiek tokių kiekių Žinai, kas? žiūrovų būdavo. Jo, bet šitoje vietoje man labai aštri vieta yra. Bet pats paminėjai ir aš labai prieštarauju ir noriu užaštrinti tą. Sakai, vat sportiniai ir su komercija. Tai noriu paklausti dainų dainelę, reiškia, kurią finansuoja Lietuvos Respublikos valstybė. Yra sportinis ar komercinis? Kur parduodama reklama, ten maitintojas sumoka už prekybinę vietą ar panašiai. Komercija? Čia toks žodžių žaismas yra, kas yra sportinė, kas yra komercinė. Nu, ta prasme, o tai ką, jeigu olimpiada, reiškia, nu gerai, ne olimpiada, ten lengvosios atletikos manėžė vyksta Lietuvos čempionatas ir kad patekti nusipirkti reikia bilietą, bet jį finansuoja federacija, ten galbūt dar ten iš tarptautinė. Tai čia sportinė ar komercinė? Ta prasme. Komercinė tai yra gimtadieniai, mūgė, ten dar kažkas, nu, visur, kur yra sportas, licencijuoti sportininkai važiuoja, ar bėga, ar ten, ar plaukia, nu, nesvarbu, kokią sporto šaką, aš tai esu labai kategoriškai tai vietoj, nes kodėl taip jautriai sureagavau, nes, nu, kartais tiesiog pradedi galvot, kad, nežinau, buvo pas mane periodų per 25 metus lenktynės, arba apie su BMW taurę, ne, kada ten kokios tarnybos sako, nu, pas jūs komercinis renginys, tai tada ten mes jūs sąskaitą duosim trigubą. Palauk. O tai jeigu yra per Vilniaus Gedimino prospektą keliauja demonstracija, mes už didesnius atlyginimus, ne, ir juos saugo policija, šiukšles renka komunalininkai, tai ta prasme, tai čia tada viskas ok, čia, o, nu, aš nenoriu tęsti tos plačiai temos, bet aš manau, kad, nu, šnekant apie Aš lenktynės, apie suprantu. sportinį renginį kaip po to. Jo, bet aš turiu menį, kad, nu, žinai, tu gali, aš komercinį gal ne taip išsireiškiau, bet, Tai viskas um, ok. pavyzdžiui, kaip sakykime, nu, 1000 kilometrų jisai, aš pasakyčiau, sakau, gal neteisingai išsireiškiau, komercinis renginys, nes, jisai yra įdomus įmonėms, ne, nes ten tu gauni, Kodėl? Tai todėl, kad sportininkai ten nevažiuoja? ne, tai Tai sportininkai sport... važiuoja, bet pavyzdžiui, Tai va. kai vyksta koks nors renginys tipo čempionatas, tai jisai nei jis reklamuojamas, nei jis transliuojamas, žiedinės lenktynės, Kačerginės Nemuno žiedė. Nieko ten daug nevyksta, bilietai neparduodami, atvažiuoji, nori Nu, žiūrėti, nori atsiprašau. nežiūrėti. Tai Aš nesutikčiau. grinai Kai aš, sportinis renginys. kai aš organizavau Lietuvos čempionatą po BMW taurės, aš jį reklamavau ir Kačerginiai ir lygiai taip pat mes jį filmavom ir rodėm. Okay. Ir Tai buvo čia yra, bilietai. taip ir buvo bilietai. Tai nėra kriterijus, reiškia, nu, kas, aš sakau, čia toks žodžių žaismas. Aš suprantu, komercinis renginys galėtų būti, va, aš su tavim, mes dviese, nutarėm padaryti slalomą, čia kažkur, susirinkom pinigėlius, reiškia, ir sakom, kviečiam visus ir va čia, tai nežinau, nu gal komercinis, taip, nes mūsų tikslas, va, galbūt kažkiek čia uždirbti. Bet jeigu mes šnekam apie bet kokią sporto šaką, nesvarbu, kad ne apie to sportą, galim, sakau, plaukimą, lengvą atletiką, bet ką. Jeigu tu šneki apie čempionatinės lenktynės arba ten lenktynės, kurios yra įtrauktos į federacijos kalendorių, kur dalyvauja sportininkai ir nėra, čia toks žodžių žaismas yra komercinis, ne komercinis, nežinau. Žodžių žaismas visiškai. Supratau. Tai Formulė 1 komercinis renginys ar Taip, sportinis? komercinis. Bet gal ir sportinis? Taip, aš turiu menį, aš sportinį turiu menį, kai, žinai, kartingo čempionatas. Dabar ne, bet vienu metu būdavo, jisai grinai sportinis, susirenka dalyviai, susimoka startinius, Jo, bet startinius sumoka teisėjam, jokios reklamos, jokios jo, komunikacijos. bet Visi matai, sportuoja. jokios reklamos komunikacijos, tu kelis kartus tą vartoji. Tai aš tada galima būtų kitaip sakyti. Ne sportinis ir komercinis, o vienas sportinis didelis su geru organizatoriumi renginys, o kitas yra sportinis, kur savieiga, savieiginis. Aš aišku labai grubų gal žodį pavartau.
Matai, nes valstybininkai labai naudoja tas sportinis ar ten komercinis. Tai aš dėl to čia ir užkibau ant to žodžio, žinai. Supratau. Matai, aš kalbu Nu, iš... jo, aš suprantu Tiesiog tave, iš tik paralelių. aš sąmoningai norėjau patikslinti, žinai, nes man tai yra kaip jau tiek kartų girdėta. Jūsų komercinis renginys, žinai, tai palauksiu. Tai, o koncertas Palangoje tai nekomercinis, ne? Ant pležo. Taip, tai ten jau, o kodėl? Nes valstybė skiria pinigų. Bullshitas, ta prasme. Nu, tai čia šiaip. Ten nereikia oro Taip, apmokestinti jūros, ne? taip. Už Nu, tai koncertą. va. Tavo nuomonė dabar yra pabaltyje kažkas panašaus, kaip BMW taurė buvo tokio lygio renginys? Ne. Mm, mm. Nu, aš irgi taip manau. Nedaug Bet būnu. kai pagalvoju, tiek metų praėjo ir niekas nieko geriau nepadarė, kas, nu, iš tikrųjų ir keista, žinai. Nes, nu, pažiūrėjau, dabar yra irgi BMW taurė 325, nu, bet ten Ne, yra tai yra. Taip. grynas sportas ir, nu, nėra to. Nu, okei, aš atsimenu, būdamas mažas tą BMW taurę, bet, nu, jinai buvo kažkas, nu, buvo renginiai, buvo Taip, cateringas, taip, maitinimas, taip, komentatoriai, taip. muzika, Transliacija, pokiai, tribūnos, transliacija, tas. Taip, taip, Grid Girls, po renginio būdavo vakarėliai visose komandose, taip, ten miesto taip, centruose, taip, klubuose ir taip toliau. Nu, ir taip, tikrai taip, buvo, taip. nu, Geras buvo. Geri buvo renginiai. kažkokio, jo, ir nu, Mm, kažkaip dabar, taip, dabar kitaip viskas vyksta ir nebe taip mm, įdomu. taip. A, tada kita tema - kartodromai. Turim nemažai kartodromų Lietuvoje ir kodėl tavo nuomonė jie yra mums labai svarbus? Juos išlaikyti, tobulinti, Ah, kad jie veiktų. nu, tai, matai, kaip pradėkim nuo to, kad kartodromai tai yra kartingas, ne? Kartingas tai yra apskritai pati pirma sporto šaka e, autosporto grandinėje, ne? Nu, nes vis tiek Gal netgi visi lenktynių. fizinio sporto, nu, paskui gali ir ant motociklo atsisėsti. Jo, aš suprantu, bet, nu, bet kokiu atveju, nu, kartingas yra pradžia visam autosporto grandinė. E, apie ką aš bandau ne kartą aiškinti ir valstybininkam, ir atskirų ministerijų darbuotojų, ten reiškia ir panašiai, kad aš manau, kad valstybiniu lygiu mes apskritai per mažai vertinam kartingą kaip sporto šaką. Ir nepriklausomai nuo to, ar tai yra kartingas kaip sportas, nu tai yra, nes yra sportiniai kartingai, ne ten atskiros klasės, kaip bureliai, bet yra kartingai ir kaip pramoginiai kartai, kur tiesiog žmonės atvažiuoja pasivažinėti, kaip kad daro tą plytinės kartodromę. Nes tai yra vienintelė legali transporto priemonė, kurią gali vairuoti vaikas. Ir tu paimk, jeigu visi vaikai, ir tu puikiai tą žinai, jeigu visi vaikai nuo 6-7 metų bent pusmetį, bent sezoną pasitrintų ir pavažiuotų kartingo, dar ir su priežiūra treneriu, nu, nes čia vėl atskira kalba, ne, ir dėl saugumo, ir dėl žinių, kurias jie gauna, tai jie de facto jau būtų saugus vairuoti. Taip. Nu, reiškia, nes jis supranta inerciją, jis supranta, kas daros, kai vairą persukį, ten jeigu dar šlapios dangos gavo, dar kažką, nu, reiškia, Žinot, jis jau kas yra greitis. kas yra greitis, kas yra stabdymas, reiškia, ir taip toliau, kam mes iš tikrųjų plytinės kartodrome turim tą būrelį, ten skirtingų amžiaus grupių. Ir aš labai didžiuojuosi tiesiog pilietiškai, kad, nu, aš darau gerą darbą ir tiek, bet nes ten ne apie pinigus, eina kalba, tai būrelį patikėk, nes sąnauda, žinai, yra tikrai, galėsiu praplėšti tą temą, kodėl manau, kad sąnaudos yra neadekvačios, nes atrodo, kad čia gali būti labai įdomu, bet toj pabaigsiu iki galo kartodromų temą. Tai va šitoj vietoj ir turime kartodromus Vilnius, turim kartodromą Smalininkose, turim kartodromą, nu aš apie tuos ne tarp padangų kartodromus, ne aikštelės, o aš neku apie kartodromus kaip apie normalų objektą, reiškia. Tai yra Vilnius, tai yra Smalininkai, tai yra Šiauliai, matyt, kad Aukštadvaris, kuris dabar merdėja, nu ir Anykščiai. Taip? Tai praktiškai, nu, Klaipėdos ten pusėje nelabai ką turim, bet
per visą Lietuvą plius minus išsimėtę. Naują kartodromą pastatyti, tai šnekant apie pagrindus, žemę, melioraciją, nu, reiškia vandens nubėgimą, lietaus nubėgimą, elektrą, vis tiek čia bus ne 1 milijonas eurų. Kad kažkas atpirktų iš kartingo sporto naują kartodromą ir pastatytų, aš labai dėjoju, nes Lietuva net ta rinka, tai tada mes neturim kito kelio, mes tiesiog turime išsaugoti esamus, nu, ir lopyti, ar ten uždėti naują dangą, ar ten, reiškia, kažkaip įgerinti ir panašiai, nu, nes sugriaut labai lengva, nu, visada sugriaut labai lengva. Ne, o pastatyti kažką, matai, būtų labai didelė rinka, didelė šalis, tada sakytų, ai, čia no problem, pastatys kitas kartodromas, nes jis generuos srautą, paimk ten kokią Lonato, ne, ar paimk ten, nu, pažiūrėk, ten vietos nėra, ne, kiek ten važiuoja tų sportininkų, bet pas mus taip nėra. Ir tai va, tai būtent dėl dviejų priežasčių. Vienas, kad reikia išsaugoti, kad turim, nes naujo negalim pastatyti, o antras, kodėl reikia išsaugoti, todėl kad tai reikia tikrai tą labai aiškinti tą idėją ir Susisiekimo ministerijai, ten ir Švietimo ministerijai, ir atitinkamai visom kitom institucijom, kurios susijęs su saugiu eismu, todėl kad tai yra tie žmonės, kurie ypač nuo vaikystės, kurie pačiupinės kartingus, jie tikrai bus saugus eismo dalyviai ir ženkliai saugesni negu tie, kurie niekada nečiupinėja. Taip, Tai va. žinau ir iš savo patirties, ir šiaip nu, kiek matai, kaip Natūralu. auga vaikai ir kaip paskui elgesi Taip, gatvėse ir tada jie, nu, taip. realiai tikrai sportininkai, kartingistai, jie niekad nelaksto mieste, Ne, taip, nes jie išsikrauna trasose ir jie supranta, kas yra greitis ir jie supranta, kad einantį moterytę, močiutę ar vaikas, nu, gali neįvertinti ir nesupras, kad tu lėki greičiau ir nesureaguotų tik tai taip. pripratęs. Vienareikšmiškai. Ok, tada tavo nuomonė apie šiuolaikinius lenktynių simuliatorius. Naudinga, neblogai, būtina ar nereikalinga, jei gali treniruotis trasui? Jeigu gali treniruotis trasai, kaštai tik didesni, gerokai. Pas tą labai gerai žinai. Tai čia, žinai, turbūt negalima būtų Mano nuomonė yra tokia. Labai kokybiški simuliatoriai, manau, kad jie yra labai gerai ir naudoja gerai Formulė 1 simuliatorių. Bet mes tokių neturim. Baltijos Nu, šalyse. Formulės 1 ir nereikalingi simuliatoriai. Ne, aš kaip pavyzdį sakau, ne, ten Anglijoje yra atitinkami simuliatoriai, kur ten yra, ir žinai, ir akis skanuoja tavo, kur žiūri, nu ir jie tikrai, teko girdėti, turbūt gal ir būtų, ne. Tai va, tai ten yra tikrai daug tų technologinių dalykų, kurie gali padėti sąlyginai pigiai gerinti sportininko, nu, meistriškumą ten ar taip toliau, arba atkreipti vienus į kitus dalykus. Ir tai yra pigiau negu važiuoti kilometrus, nu, reiškia, kūras, padangos, ankaba, ten, nežinau, užsidaryti trasą ir taip toliau. Bet mano asmeninė nuomonė, ir aš ir Justui savo sūnui nekartą tą sakęs, ir bandęs, ir sakysi, gal aš senesnė karta, žinai, bet Justas man patvirtina tą patį, sako, jo, tėvai, aš tikrai sutinku 100% ir taip ir darau, kad simuliatorius yra išmokti naują trasą, left right, nu, dešinė kairė, nu, kaip pavyzdys, ne? Bet jis turi labai didelį turėti šauktuką, nes realybė yra kitokia. Ir nėra, jeigu tu tiksliai viską nesvarbu, kaip tiksliai padaryta trasa, vis tiek bus mikro dabelė, kupstelis, nežinau, blinelis, ten bodevai ir pats, kadangi lenktyniauju, tai žinai, kad tikrai viso to, kad turi skaitmenoj ir be jausmo, nu, nes tu neturi tikslaus jausmo, ne, o jausmas yra labai svarbi detalė. Tai yra labai didelė paklaida ir tu gali būti labai greitas ant simuliatorius, bet bandydamas visą tą patį atkartoti, tu gali tiesiog labai greit nurašyti mašiną, greičiausiai taip ir būtų. Jeigu bandysi viską atkartoti, ne, ir tai baigsis tam pasirodymas. Tai jo va, ta pažintis su trasa, nu, iš principo, nes nu, tai yra pigi pažintis, ne, iš principo, kad įsimint trasą, bet tai nereiškia apie tai, kad tu jau gali su simuliatoriu išmokti greit važiuoti toj trasą. Nu, čia mano tokia nuomonė. Tai va, tokia mano nuomonė. Supratau.
kokį filmą rekomenduotum pažiūrėti, nebūtinai autosporto temą? Nežinau. Nu, arba ką paskutinio žiūrėjai? Paskutinį, palauk, čia buvo ta tokia gera komedija. Up, up ar kažkaip up, kažkoks up. Nežinau. Apie, nu, bet jis labai charakteringa apie visus politikus ir visą kitą, reiškia, kada artėjo ten pasaulio pabaiga, nu ten asteroidas ir ten visą kitą. Don't look, Don't look up, don't look up. nežiūrėk į viršų, jo. Angelui, ta prasme, jis Neblogas, jo. su tokiu geru, tiksliu humoru, sarkastišku, bet ir tu matai realybę. Ir iš tikrųjų taip ir vyksta. Vat tai čia turbūt iš paskutinių vienas, vat, ką žiūrėjau ir patiko. Nu, ir gali ir verkti, toks dviprasmiškas ir labai liūdna, nes žiauriai liūdna, kad taip vyksta. Ir taip ir vyksta. Visose lygiuose, ten valdiškose, ne? O jau, nu, o iš kitos pusės juokinga. Nu, tai ta, toks mixed feeling, žinai. Nu, tai va. Ok, tada kokią šalį, vietą arba renginį rekomenduotum aplankyti? Renginį? Matai, pas mane viskas tik su autosportu. Tai Nes, 1000 kilometrų dauguma yra buvęs. žiūrėk, tai Palanga 1000 Be km 1000. lenktynės must be. Aišku, turbūt, nu, Paulai, čia nėra kas spėlioti, reiškia, ir pats jos puikiai žinai tos renginius ir jie tikrai yra įspūdingi, tai yra ir tas pats Lemo, jeigu nu apie 2-4 valandų lenktynės, ne, nu, tikrai yra monstras ir visa infrastruktūra, ir trasos ilgi, ir viskas, kas aplinkui, nes tai irgi labai svarbu, kas aplinkui. Nu, matyt, kad Formulė 1, nes vis tiek tai yra daug išreklamuota ir žinai, žmonėms įdomu, bet aš kadangi aš buvęs daugelį Europos trasų Formulės 1, nu, ir kartu dalyvaudamas su Formulė Renault, ar paskui ten atskirai, tai aš turbūt vienareikšmiškai sakyčiau, yra, nu, numeris 1 yra Silverstone. Ne dėl to, kaip trasa atrodo, o dėl to, kas aplinkui. Nu, todėl, kad ten yra gamintojai visi, todėl, kad ten, žinai, daug labai komponentų gamina. Vis tiek Anglija yra ta pramonė, žinai, ir ten tiek palapinių, ten demonstracijų, ten ir viso kito. Nu, šiaip įspūdinga Silverstone. Spa, matyt, gal. Nes irgi, nu, turi ir šarmo trasa ir viskas, kas aplinkui darosi. Nu, Monakas, bet Monaką reikia žiūrėti tada tik iš jachtų. Monaką geriau per televizorių žiūrėti. Nu, ne, tai matai, visas lenktynės geriau žiūrėti per televizorių, bet aš neku būtent ne apie lenktynių stebėjimą, o apie tai, kaip atrodo renginys, apie tai, kas, nes tu nuvažiuok, nežinau, tą pačią ten Vengriją ar ten Arbodavą ar bet kur kitur, ne, nu, tu irgi matysi Formulę važiuojančią, ne, bet aš neku apie tą infrastruktūrą, kur verta pamatyti. Silverstone'as ir atmosfera, jo. Tai va. Supratau. Tada mačiau, kad nesenai paleidai registracijai 1000 kilometrų. Tai kiek jau turėjau užsiregistravusių dalyvių ir kokios šių metų jovės laukia? Pradėjo registruotis ir iš tikrųjų pradėjo registraciją, tai pasitikrinsiu, man atrodo, biuros buvo šiandien 6 komandos. 6 komandos, šiandien dar kalbėjau, dar 7 iššoks. Aišku, ir aš manau, kad iki vasario 1 mes turėsim dar plus kokias 3, tai kokią 10 turėsim iki vasario 1, nes nuo vasario, matai, iki vasario 1 mažiai, nuo vasario 1 daug didėja starto mokestis, nu ir aš sąmoningai tą darau, kad visi, ko iš anksčiau, jeigu tu žinai, tai registruok tą, mums irgi ir dokumentam, ir knygelė, informacija ir visa kita. Tai va, o šiemet kaip ir mane tas biški baugina, bet aš kol kas nerandu atsakymo. Mes paskutinius 2-3 metus ir šiemet panašu, kad bus taip, mes labai judam į high level, žinai, mašinų prasme. Bet Lietuva nėra ta šalis, kur mes turim tiek pinigų. Dėja, mes negalime visi važiuoti su GT3. Mes negalime važiuoti visi su GT3, žinai. O tas kalibras užsibūstino ir mes dabar turim, nu, aišku, įspūdinga, ten 10-15 mašinų,
labai įspūdingų, taip, startė. Ir ta konkurencija gera. Bet, žinai, man norėtųsi ilgojų periodų kažkokį sugalvoti, kažką sugalvoti, ko aš nesugalvoju dėja kol kas, kaip paskatinti tas pigesnės klases, kad irgi važiuotų ir jaustųsi gerai. Aš patikslinsiu, ką reiškia jaustųsi gerai. Kažkodėl tai čia vėlgi mūsų tas mentalitetas lietuvis ir visuomenė galbūt taip, pavyzdžiui, 15 pasaulio čempionate bendrai lietuviui skamba silpniau negu pirmas Trakų tauriai. Nežinau, kodėl taip yra, bet Aš kažkas čia. suprantu, ką tu turi. Kažkas čia yra, ne? Ir tada žmonės ir renkasi serijas ten ir ką, ir pas mus autosportė, ir pats matai, kas darosi, ne? Tada, aha, tai aš važiuosiu kažkur ten mažiau, reiškia, bet ten vienas varžybėlės, gal dvi, bet kad tikrai jau ant prizininkų, žinai, kad turėčiau ką pasidžiaugti, jau remiem pasakyti ir visa kita. Nors, pavyzdžiui, pats matai, kadangi pats daug važiuoja užsienį ir matai, kas vyksta aplinkui, ne, ir atvažiuoja Hebra, ten, nežinau, praleisti savaitgalį. Jis vienose varžybose buvo 20, o tada išsistato užduotį, pabandom kitam 19 būti. Žinai, ir jie happy, jie praleidžia gerai laiką, jie pramogauja, ir jie džiaugiasi, ir jie įgyvena savo tikslą, ir jų partneriai, draugai, visi sako, šaunuoliai, žinai, malai. Pas mus tai ką, čia ne pirmas. Nu ir mes turim to tokio kaimizmo, blogąją to žodžio prasme. Ir tas tada labai stipriai atsiliepia apie tai, ką aš sakau, kad jeigu mes į aukštą, žinai, pradedam GT3 mašinas, GT3, ten Lambai, ten Mersai, Porsche, whatever, nu jos kainuoja. Ir tada su ten 1.6.2 ar kažkiek ten, nesvarbu, RM3 ten jau pasidaro jis tokia, nu, tokia, žinai, aš jau nebelabai dėl absoliutkės pakovosiu. Taip, o Ir vis prie absoliučią įskaitą taikyti. Ir iš tikrųjų, aš nežinau, kaip tą pralaužti, nes aš nemeluosiu, žinau, kokie 5 metai, jeigu tu išgirstum mano susirinkimus su televizija, su komentatoriais, su iki renginio, ką mes ruošiamės, su titrų gamintojais, ne, nu mesgi ruošiamės televizijos transliacijai. Renginio metu, aš sakau, žiūrėkit, absoliučiai ar taip, klasės. Pažiūrėk, mes ir titrus rodom, ne, ir viską, ir komentatoriai sako, va, štai klasė ten pirmą. Bet aš kol kas nesugebu pramušti to, kad dauguma didžiuotus, ne, jis galbūt ten bus 25, absoliučiai. Nu taip, kaip tu gali būti pirmas, jeigu tu važiuoji ne su GT3 mašina, o su ten, nežinau, Honda Civica, ne? Bet tu esi pirmas ten savo klasėje, ne? Nu ir tu kovoji dėl to, ir tu toks pat didvyris, ir tu šaunuolis, nes tu tarp tų savo adekvačių konkurentų, tu esi ar pirmas, ar antras, ar 10, nesvarbu, ne? Tai, šita vieta, kol kas mane labai erzina, patys save vidų graužiu, nes nežinau, nerandu atsakymo, kaip pralaužti tą, kad ir silpnesnės klasės gerai jaustus, žinai, Palangoje. Šiemet sumažinau starto mokestį mažesniam klasėm. GT3, GT Open padidinau. Jūs turtingi, gali dar damokėti biškai, nenubedinėsi to tiem, reiškia. Tai yra normalu. Nu, daug kur, taip, daug kur taip daro. Taip. Žinai, GT3, taip. 3000, ten GT4 2000, o midžetas 1000. Nors važiuoja visi toj pačioj trasoje. Taip. Bet, nu, tiesiog, nes yra skirtingi biudžetai komandų ir tu turi adaptuoti. Tai va. Žemesni startiniai mažesniem klasėm. Taimingas toks pat, televizija, nu, truputuką patobulėjus turbūt. Taip. Bet iš principo visą konceptą, viskas konceptas išliks. Konfiguracija. Tas pats, viskas. Taisyklės, techninės. Tas pats. Šilimas, viskas tas pats. Tas pats, jo. Ten labai smulkus pakeitimai taisyklių yra, bet jie minimalūs. Aš aišku, į webą irgi įkėlęs, kasmet aš darau, kad
kad irgi patogumų, dalyvių patogumui, viskas, kas nauja arba naujos formuluotės, raudonai yra taisyklėse. Nu, tai tu žinai, gali, jeigu tu jau 10 metų dalyvauji, tu pasiskrolinį, pasižiūri, kas kitaip yra. Nu, kad atkreipdėmėsi, žinai. Mm. Vis tiek turi būti patogu žmonėms skaityti, o ne tai, kad ieškok 3 skirtumus, žinai. Nu, tai viskas, Sutinku. kas nauja, yra raudonai. Mm. Čia gerai. Tai iš klausimų bendrų tiek, dabar blitz klausimai. Kas tai yra? Labai trumpi Kas tai klausimai. yra? Tai Mhm. labai paprasta. Pirmas. Pareik. GT3 Mercedesas ar Porsche? Žiūrint kur. Negaliu taip pasakyti, nes mes sportininkai, aš vis tiek sportininkas, aš nemyliu markės, aš žiūriu pagal greitį. Normalu. Nu tai gerai, praeitais metais laimėjo Mercedesas. Nu taip, bet čia žinai, čia daug yra kintamųjų. Nežinau. Abu. Nu dabar sakyčiau, važiuojam į lenktynės, su kurio važiuojam? Su Mercedesu ar su Porsche? Pasakyk, kas per komandą, ką jie turi su zipu, kas kiti driveriai. Ir tu pats tą žinai. Ir taip, ir būtų. Žinau, bet tu Ir matai tu, labai, labai ir, sudėtingai. ir tu tos pačius klausimus keltum Na man. taip. Ok, gerai. Nu, tinka ir to. Abu tinka, abu. Filmas ar knyga? Kodėl taip sudėtinga? Nu, kas čia dar sudėtinga? Nu? Nu, tu supranti, todėl, kad kartais yra nuotaika Šiandien, žiūrėk, šiandien skaitysi knygą ar žiūrėsi filmą? Ar Ne, žiūrėsi filmą? Ar nei to, TV? nei to. Nei to, nei to. Šiandien greičiausiai eisiu į pirtį. Ir valiosiuos ant sniego, nes labai gera, kol sniego yra. Tai žinai, čia labai depends, bet turbūt jeigu šnekėt tą, ką aš norėčiau, taip, man knyga labai gerai, bet ką dažniau darau, žiūriu filmą, nes tai yra paprasčiau, žinai, nukritai. Nu tai supranti, kaip aš tau negaliu atsakyti. Bet gerai, Okay, šiaip. sekantis. Mhm. Pasaulio ralio čempionatas ar Formulė 1? Čia kaip dalyvis ar kaip žiūrovas? Tiesiog, kas iš pirmo šauna į galvą. Nu, gal Formulė 1. Bet paaiškinsiu, kodėl, nes ralis iš tikrųjų yra labai su dideliu šarmu ir labai įdomus, bet jį labai sunku perteikti. Nu ir kodėl ralis iš tikrųjų, jis taip, žinai, populiarumo prasme, nes, nu, yra belia kokia kaštai jį parodyti. Nu, čia yra klausimas. Bet ten irgi, ten labai įdomu. Tai gerai, Formulė 1. Ok. iOS ar Android? Depends. Gerai, gerai, iOS. Ok. Alpine Stars ar Sparko? Ar Alpinai, Alpinė Stars, sakei? Jo, Alpine Stars ar Sparko? Alpinė Stars. Nordschleife 24 valandų lenktynės ar Palangos 1000 km lenktynės? Čia dalyvauti ar pažiūrėti? Aišku, kad Palangos. Ok. Kas daugiau? Sausas ar pusiau saldus? Sausas. Rallycrossas ar driftas? Žiedas. Okay. Keptos bulvės, kotletas ir šviežios daržovės ar Michelino restoranas? Depends. Tai žiūrint, koks mūdas. Žiūrint su... Žiūrint, koks mūdas ir su kuom, nežinau. Abu. Ne, gerai. Nu, gerai, Michelin restoranas, nes tas yra rečiau. Tai jeigu duotum rinktis, tai bulvę su kotletu aš galiu namie pasidaryti. Nu gerai, negaliu pasidaryti, nemoku, bet sakykim, galiu pasidaryti. Michelino restoranas. Ir paskutinis, Batmanas ar Žaibas McQueenas? Gal Batmanas. Gal Batmanas. Ten daugiau reikalų. Bet aš argumentuoju, kodėl. Nu, ta prasme, vat, savo minties eigą, žinai. Supratau. Nes ten daugiau reikalų. Supratau. Gerai, Dariau, tai tiek iš mano pusės. Gerai. Ačiū tau labai už interviu. Ir Ačiū tau irgi. greito Ačiū susitikimo, tau. manau. Ruoškis Palangai. Gerai, Liepos 17-20. gerai. Sirašysiu į kalendorių. Gerai. Gerai. Iki. Ačiū tau labai. Iki.